Nu, visų pirma, džiaugiuosi, kad laimėjau. Tai vienas iš mūsų tikslų, antras, nelabai tenkina kai kurie momentai mūsų kokybė. Nenorėčiau pasakyti, kad buvo labai agresyvi gynyba iš Utenos komandos pusės, bet mes vis tik sugebėjom pripinti 17 klaidų, kas mane nedžiugina. Vis tiek neturim pamest koncentracijos, nesvarbu, kad pirmavom visas rungtynės. Šitie dalykai nėra geri, kas šiandien buvo geriau, tai laimėjom kovą dėl atšokusių kamuolių, su kuriais visą turim problemų. Na ir šiaip tas, sakykime, kontrolė buvo visas rungtynės, buvo vienu metu gal priartėję Utena, bet išlaikėm pozicijas ir džiaugiuosi pergalę. Ypač pirmoji daly, pick and rollais tiesiog, nu, maudėt kaip vonioj varžovus. Niekaip jie nieko negalėjo padaryti. Kada pajautėt, ar dar prieš rungtynės žinojot, kad jie tiesiog nesugebės apsiginti 2-2? Na, mes treniruotėse keliam pick and rollo, sakykime, ir polimą, ir gynybą, kur šiandien turėjom irgi problemų patys susitvarkyti, ypač trečiam, ketvirtam kelinukį. Bet jeigu teisingai žaidi pick and rollą, jį suginti yra labai sunku. Nesvarbu, gali ir su trečiu žmogum padėti, bet jeigu du turi gerus pick and rollo žaidėjus, tai yra... Na, visą duodu Karlą Maloną ir Stoktoną, kurie visą gyvenimą žaidė NBA ir nieks jų negalėjo suginti. Tuo klausimu mes dirbom. Na, čia vienas iš mūsų turbūt pagrindinių, sakykime, mes turim visų rūšių pick and rollus, kur žaidžiam ir šonuose, ir abiejose, ir viršui. Ir toks mūsų, kaip ir yra, mes turim tam žaidėjus, ypač į žaidėjus, kurie agresyvus gali eiti į vidų. Na, čia mūsų stilius. Toks įspūdis, kad polime atsiranda tam tikra automatika, turiu minį, kaip vaikšto kamuolys, aišku, kalbat apie tai, kad varžovai gal nesiginė labai gerai, bet dar prieš maždaug mėnesį, vat, kolegai Pociui davėt interviu, sakėt, kad žaidėjai dar nepažįsta, viens kito taip gerai nejaučia. Dabar toks įspūdis, kad jau Chebrytė yra apsitrynus ir jaučia vienas kitą, ar čia tik taip atrodo? Na, mes kai kalbam, kad reikia laiko, kad komanda, reiškia, gautų kažkokį veidę, tai to laiko ir aš mačiau vakar rungtynės. Sakykime, Lietuvos rytas, kuris žaidė puikiai, na, negaliu įvertyti priešininkų. Bet lygiai pas mumis, mes žinom dabar jau struktūrą, mes jau suprantam vienas kitą, mes išmetam daugiau tritaškių negu dvitaškių. Ir neišmetam jų blogų, reiškia, gerai vaikšto kamuolys, gerai įžaidžia, man atrodo, po 2 kilinukų mes turėjom ar 19 asistų. Tai yra labai geras rodiklis. Na, čia mūsų stilius, tas stilius, kur aš noriu žaisti. Aišku, džiugu, kad mes įgavom kažkokį pagreitį ir jėgą po krepšių, nes turbūt vėlgi po 2 ketvirčių mes buvom iš 18 ir 17 metai iš po krepšių, reiškia, tas procentas yra geras ir galinis procentas dvitaškių yra labai geras, 87, reiškia, mes truputėlį įsilaisnimo. Aš galvoju, kad mes truputėlį pažeidžiam balansą tarp 3 tritaškių ir dvitaškių, mes metam tritaškių daugiau, bet mūsų tokia komanda, aš tikiuosi, kad mes dirbdami tą linkmę pagerisi pataikymą ir būsim tikrai pavojingi visom komandom. Šiaip čia reikėtų akcentuoti, dvitaškių pataikymas jūsų yra net nelogiškas, 87 procentai taip nebūna krepšinį. Čia yra po pirmo kėlinio, kai buvo toks rezultatas, aš sakiau, kad na, dėsningumas vis tiek toks, kad rungtynių pabaigoje nebus tokio procento, bet jis yra. Čia gal net į rekordus kažkokius tai pretenduos. Na, visų pirma... Skaičių paaiškinti įmanoma? Visų pirma, krepšinį yra... Vienas iš svarbiausių faktorių nuspręsti, kada reikia pasuot, kada mes, kada praeidinėt, prasiveržinėt. Tai tuos dalykus, kai sprendi gerai, galėčiau net pasakyti procentaliai, ką sakė Donas Nelsonas, kai dar buvau žaidėjas. Jeigu žaidėjas neužtikrinta 70 procentų, kad jį mes neverta net mest. Tai mūsų dideli, sakykime, arba prasiveržę po krepšių maži žaidėjai, jie tą atsakomybės jausmą turi, meta gerus metimus, bet kur nemėto. Na ir automatiškai tas procentas yra geras. Aišku, ne visada, bet aš manau, kad mes padarėm nemažą žingsnį į priekį tuo klausimu. Na ir, sakysim, žaidėjai žaidžia neblogai, susikovėm dėl atšokusio kamuolio neblogai šiandien, kaip ir viskas. Nėra taip jau, gal kad kaip norėčiau, kad žaistume, bet jau arti tiesos. Prieš mėnesį sutriuškinot Juve, bet tada dar abi komandos žaidė visai kitokį krepšinį. Tiek varžovų treneris sakė, kad jūs tobulėjat, akivaizdu, kad ir Juve nemiega ir žaidžia geriau. Bet vis dėlto, jeigu taip rezumuojant, kokiam kely dabar yra jūsų komanda? Prieš mėnesį kalbėjot vieną, dabar kaip atrodo?
Na, pasakysiu, neslėpsiu, mes nemažai dirbom ir, reiškia, aš vis tiek skaitau tą fizinę jėgą, mes turim įgyti ir sezono metu. Mes nedarom taip, kai kitos komandos, duodam 2-3 laisvas, kad išsilaisvyti, žaisti tą tokį laisvą vienos dienos krepšinį, mes vis tiek žiūrim į pavasarį, reiks, bus play-offai, reiks tų jėgų, reikia sukaupti kažkokias atsargas. Mes turim 2 labai sunkias treniruotės vakar ir užvakar. Ir aš noriu žaidėjus išmokyti tam nuovargį žaisti, ką mes šiandien ir padarėm. Ir, sakykim, kažkokiu lietumu neišsiskyrėm iš nuo Utenos komandos. Na, aš galvoju, kai mes įsilaisvysim, vis tiek nuimsim krūvius. Turėtume bėgti greičiau, mesti taikliau. Na, neramina kai kuri momentai gynybos. Ir viens prieš vieną, ir, sakykim, kai kuriais atvejais pick and roll, ypač transition. Gynyba, bet na, reikia dirbti tą linkmę, mes dirbom, turėtų pagerėti reikalai. Gal naujokas jau atvažiuoja? Ne, naujoko dar neturim. Kiek žinau, vyksta derybos. Šiuo metu mes, aš kaip treneris, mes suderinę, kad mums reikia jo, o kaip vyksta derybos, negaliu pasakyti, kadangi vis tik prioritetas man yra rungtynės komanda. Aš pasitikiu tai žaidėjais, ką mes dabar turim, jeigu pavyks pasirašyti dar vieną centrą, tai tikrai būsiu patenkintas. Ar filipinietis Juan Gomez de Lijanio nėra šokiruotas Europos krepšinio lygio? Turiu menį, ar jam tai nėra ne tik kultūrinis, bet to pačiu ir krepšinio lygio šokas? Na, aš nežinau, aš tokių dalykų neklausinėjau. O šiaip jis treniruojasi neblogai. Jam truputėlį reikia laiko priprasti. Man reikia kaip treneriui suprasti, ką jisai gali, ko jisai negali. Negaliu aš išleisti į jo žaisti, kada yra lygus rezultatas, nes vis tiek mūsų prioritetas yra pergalė. Ir ta rizika būtų per didelė. O, sakykime, net ir šiandien, nežiūrint į tai, kad mes pirmavom, visas sunkinės vis tiek man žaidėjai nedavė to šansų. Nes aš galvojau, kad kai pirmavom 17 taškų pabėgsim dar gal kokie 5 ir tada galės visi pažaist, bet dėja taip neįvyko. Na, reiks sportuoti ir lauk savo šansų. Jam tik tai tą galiu palikti. O jis pats su tokiu vaidmeniu profesionaliai susitaiko, ar matosi, kad žaidėjas nerimauja? Ne, nėra jokių išgaščių ar kažkokių nepasitenkimo ženklų. Jis dirba su visais vienodai, viskas su jo gerai. Jis žino, kur atėjus, palaiko, kyla nuo soliuko, kada mes įmetam, pergyvena, kada nepataikom. Reiškia, su jo viskas tvarkoja, viskas nėra ten jokių problemų. Na, tikrai norėjau geresnės reakcijos po prastų rungtynių Kaune. Manau, kad galėjome sužaisti geriau, bet pirmoji pusėje gynyba absoliučiai neveikia. 58 praleisti taškai yra per daug sumesti, beveik visi metimai ir asistai. Vėl leidžiam komandom žaisti, trūksta mums kietumo. Antroje pusėje šiek tiek pavyko kažką suvaldyti. Trečiam kelinį, ketvirtam, buvom, atrodo, priartėję 8 taškus. Ir nepavyko įmes porą kartų iš pokrepšio, galbūt tai davė mums dar didesnį impulsą kabintis iš tas rungtynės. Jeigu nepaslaptis, treneri, kas būtent neveikia ginantis prieš varžovų pick and rollus, nes jie tiesiog tobulai jos išpildė, atrodė, kad žaidžia net be pasipriešinimo. Taip, mes neatsistojame teisingas pozicijas, dideli netranda teisingų padėčių ir per daug paso linijų atvirų. Atrodo, kad jie būtent Alstono bėdą buvo užčiopę pirmoji daly tose pick and rolluose, kai per jį vertė bent pirmosius taškus. Manau, kad jam yra daug kur pasitemti ir čia yra ir mano darbas. Aš turiu jam geriau išaiškinti, kokias padėtis užsiimti pick and roll gynyboje. O jūs tikit, kad jis vienas prieš vieną gali apsiginti, ar čia privalo būti komandinės gynybos pastangos, kad ateitų pagalba tokiose Alstono stepautose per pick and rolls? Vienas prieš vieną ant uso? Sakykim, ne nuso, pick and rolluose, ne nuso. Ne, tai mes turime kelias gynybas ir ieškome, vis dar esame paieškose, ieškome, kas geriau veikia, antroji pusė nusprendėme daugiau keistis, galbūt tai kažkiek mums padėjo, galbūt, nežinau, reikės pažiūrėti video, bet esame ieškojimuose. Leidžiat Keiveriui mesti tritaškius ar man tik pasirodė taip? Mes ne tai, kad leidžiame tritaškius, bet mes norime atiminėti jo stiprybės, jo prasiveržimus, jisai tenais yra daug efektingesnis. Kiek labai kenčiat be Hamiltono, kai Evansui toks krūvis dabar? Kenčiam, bet visi, kas buvo aikštelėje, turėjo atidirbti už jį. Turėjo atidirbti. O jo pakentėsim, palauksim, kiek reikės. Šiaip panašu, kad Evansas įeina į dar geresnę formą ir dar naujoms spalvom nusišviečia ir kamuolius vagia, kaip koks Lukauskis geriausiais laikais. Žinote, jis yra
geras žaidėjas. Jisai sužaidė šiandien neblogas rungtynes, bet po rungtynių sakiau, kad galėjo dar labiau kamuolių dalintis ir galbūt rungtynės užbaigti ne su 8 asistais, bet su kokiu 13, nes trūksta mums tų žmonių, kurie gerai kuria ir jisai yra vienas iš mūsų tų kuriejų. Ir buvo situacijų, kuris įlyzdavo neblogai, bet reikėdavo nusimesti. Kokius 5 ekstra kartus. Šiaip Vilkai laimėjo užtikrintai antrą kartą prieš šį sezoną, bet jeigu lyginsim tas rungtynes prieš mėnesį LKL ir šiandien KMT, man bent susidarė įspūdis, kad Juventus yra labai rimtam progrese. Man tai pasirodė, nes tada atrodėt beviltiškai, dabar buvo ir mintis, kiek pats vertinat tą progresą, ką pavyko nuveikti su komanda per šitą mėnesį? Nu, mes truputėlį sudėti pagilinom, nors vėl šiose rungtynėse kaip ir to nesijautė, nes trūksta kitų žaidėjų, bet po truputį gal progresuojam, bet biškai per lietai. Norėtųsi greičiau. Rezervo indėlio irgi sulaukėt ir Pažėra, ir Sederevičius, ir Paliukėnas galų galę puolime kokį žodį savo tarė, ne? Taip, ir ta antra sudėtis mus po truputį gražino, galbūt, sakykime, šiek tiek suteikė vilčių į rungtynes, kai liko tik 8 taškai, būtent su jais aikštelė tai vyko. Na, pats kaip galite įvertinti, kokie Vilkai yra pasikeitę, nes tai irgi viena didžiausių intrigų keliančių komandų, prieš mėnesį žaidėt, dabar dar kitoks tas varžovas yra, kaip jis atrodo šiandien dienai patobulėjęs? Ne, Vilkai yra gera komanda ir visų pirma yra labai gerai treniruojama komanda. Tai jaučiasi, jie puikiai jaučia vienas kitą, šiandieną žaidė jie laisvai ir sumetė tos metimus ir perdavimų rezultatyvių begalę. Bet negalima leisti jiems taip žaisti. Jeigu jiems taip leisi, jie viską ir padarys. Reikia surasti būdų, kaip atimti kažką iš jų. Kiek laiko Hamiltono gali reikėti laukti? Nu, mes galvojame galbūt nuo traumos porą savaičių, bet turėsime stebėti. Seniai klausiau, čia galutinė jūsų sudėtis ar dar bus papildymų komandai? Kol kas yra taip, kaip yra, o kas bus ateity, nu, mes dar stebėsime. Yra žaidėjai dar ir antrajauto, bet stebėsime. Nes kiek pamenu, tarsi buvo kalba, kad gal dar pastiprinsit gynėjų grandiją, ne, kai Nikoličius iškrito? Buvo, kartais mes apie tai kalbam, bet žiūrime iš dienos į dieną, žiūrime, kaip atrodys, kaip progresuos tie žaidėjai, kurie dabar yra, ir jeigu reikės pastiprinimo, jisai bus. Ir turit galimybių tam, jeigu reikės? Taip.